Sveiki, šios savaitės naujienuose svarbiausi savaitės įvykiai. Prezidentė Dalia Grybauskaitė nutarė sulaužyti tradicijas ir antrajame rinkimų ture balsuoti ne sekmadienį, o pirmąją iš ankstinio balsavimo dieną. Sykiu prezidentė pareiškė, kad dėl balsų pirkimo skandalų šių Seimo rinkimų rezultatai gali būti kvestionuojami. Po Dalios Grybauskaitės balsavimo prezidentūra išplatino vaizdo įrašą, kuriame šalies vadovė komentuoja politinės aktualijas. Anot jos gali būti, kad visi Seimo rinkimų rezultatai bus kvestionuojami. Dabar labai daug iki teisminių tyrimų ir jeigu bus pernelyg daug pažeidimų, tai iš tiesų turėsime kvestionuoti visus rinkimų rezultatus. Ir ypač tos partijos, kurios pirmame ture pasirodė labai įtartinai ir neskaidriai, turėtų tai turėti galvoje, kalbėjo Dalia Grybauskaitė. Šalies vadovė pabrėžė turinti visas galimybes inicijuoti rinkimų rezultatų peržiūrą. Aš turiu konstitucinę teisę kreiptis į konstitucinį teismą, jeigu matysime, kad tokių pažeidimų yra daug, pažymėjo šalies vadovė. Per šiuos Seimo rinkimus dėl lėšų trūkumo rinkimų apylinkių komisijoms daug kur nepavyko surinkti pakankamai kompetentingų narių. Policija negalėjo užtikrinti apylinkių apsaugos. Taupyti galima kitur, bet Seimo rinkimų finansavimas turi būti didinamas, sako Seimo vicepirmininkė darbietė Virginija Baltraitienė. Per mažai pinigų yra skiriama rinkimams. Į komisijas nebeina dirbti žmonės. Jie už visą darbą gauna 200 litų, bet už tuos pinigus turi patys išvežioti pakvietimus, turi dalyvauti. Dalyvauti pačiuose rinkimuose, turi skaičiuoti per naktį balsus. Galime daug kur taupyti, bet jeigu mes norime, kad mūsų rinkimai įvyktų civilizuotai ir kad partijos deleguotų atsakingus žmonės, tam reikia skirti pinigų. Trečiadienį ryte vienam radijų interviu sakė Virginija Baltraitienė. Būtent per mažą finansavimą Baltraitienė teigia laikanti didelės dalies per rinkimus kilusių problemų priežastimi, kadangi dėl to anot jos į komisiją eina dirbti bet kokie žmonės. Vyriausybė trečiadienį pritarė prezidentės Dalios Grybauskaitės teikiamoms šilumos ūkio įstatymo pataisoms. Jos turėtų leisti nepriklausomiems gamintojams lengviau tiekti šilumą. Tikimasi, kad šis procesas sumažins sąskaitas už šildymą. Tiesa, sostinėje šis sumažėjimas turėtų sviruoti poros centų ribose. Dabar Seimas turėtų priimti atitinkamą sprendimą. Žurnalistams po vyriausybės posėdžio sakė energetikos viceministras Kęstutis Žilėnas. Tiesa, jis neslėpė, kad kadencija baigiantis Seimas veikiausiai nespės šių pataisų patvirtinti. Anot viceministro, Seimo siūloma nustatyti, kad valstybinė kainų ir energetikos kontrolės komisija privalės parengti bendras sąlygas, galiosančias naujų šilumų tiekėjų prijungimui prie šilumos sistemų visoje Lietuvoje. Manytume, tas turėtų paskatinti naujų šilumos gamintojus aktyviau jungtis, kad nebūtų tokių diskriminacinių atvejų, kai buvo šiemet žiemą Vilniuje, pridūrė Žilėnas, primindamas konfliktą tarp bendrovės Grigiškės ir Vilniaus energijos, kuomet šilumos tiekėja neleido perteklinės popieriaus fabriko gaminamos šilumos tiekti į miestų šildymo sistemą. Thank you.
Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikose vaikų širdelių diagnostikai, gydymui ir nuotoliniam stebėjimui pradėta naudoti nauja moderni medicinos įranga. Tai echoskopas skirtas kraujagyslių funkcijoms bei pilvo ar galvos smegenų echoskopavimui, taip pat pagalbinio kvepavimo aparatas, reikalingas tuomet, kai pacientas atjungiamas nuo dirbtinio kvepavimo aparato ir bevielio nuotolinio stebėjimo įranga. Telemonitoringas reikalingas tiems pacientams, kurie po operacijų iš reanimacijos būna iškeliami į skyrių, tačiau jų stebėjimas keurą parą privalo būti intensyvus ir nenutrūkstantis. Įrangai įsigyti 350 tūkstančių litų paramą skyrė viena telekomunikacijų bendrovė. Dovanas visada yra malonu gauti, o kai jos dar yra skirtos kilniam tikslui, mūsų mažųjų pacientų gyvybių gelbėjimui, tai tampa neįkainojama, teigia Santariškių klinikos generalinis direktorius profesorius Aleksandras Laucevičius. Likus vos kelioms dienoms iki analoginės televizijos išjungimo, skaitmeninius priedėlius žmonės šluote šluoja nuo prekystalių. Jų parduodama netvigubai daugiau nei prieš mėnesį, tačiau kompensacijų už priedėlius socialiai remtini gyventojai nenori. Į savivaldybės dėl išmokų už įrenginius kreipėsi 10 kartų mažiau žmonių, nei tikėtasi. Pirkti skaitmeninių priedėlių žmonės suguža nuo pat ryto, vos atidarius elektroninių prekių parduotuvės. Prekybininkai per pastarąjį mėnesį jų parduoda dvigubai daugiau nei įprastai pastarąjį pusmetį. Dabar kasdien viena elektroninių prekių parduotuvė parduoda be pusšimtį priedėlių. Dažniausiai žmonės linkia pirkti pigesnius priedėlius, kainuojančius maždaug 100 litų. Jų kainos parduotuvėse sviruoja nuo 80 iki kelių šimtų litų. Atsigavo ir prekyba televizoriais, kuriuose priedėliai jau įmontuoti. Jų parduodama kelis kartus daugiau. Pardavėjai pasakoja, kad padaugėja ir žmonių atvykstančių iš kaimų ir norinčių pirkti įrangą. Iš tarptautinės operacijos grįžę kariai galės patys pasirinkti, kaip jie norėtų adaptuotis prie gyvenimo Lietuvoje, o krašto apsaugos sistema bus pasiruošusi padaryti viską, kad reintegracijos metu karys ir jo šeima galėtų gauti visą jiems reikalingą paramą, pranešė krašto apsaugos ministerija. Pagrindinė naujovė iš tarptautinės operacijos grįžusiems kariams – medicininė reabilitacija nebebus privaloma ir visi kariai gaus papildomas 2 savaičių atostogas, skirtas reintegracijai. Karys galės pasirinkti šias reintegracijos atostogas praleisti su šeima, namų aplinkoje ar karių reintegracijos centre. Manome, kad tiems kariams, kurie neturi sveikatos problemų, pati geriausia reabilitacija yra pabūti su šeima. Todėl nusprendėme suteikti galimybę kariui pasirinkti, kaip jis norėtų reintegruotis, o 2 savaitės atostogos tam suteiks puikią galimybę, sakė krašto apsaugos viceministrė Indrė Pociūtė Levinskienė, atsakinga už personalo politiką. Baigęs prezidentas Valdas Adamkus sako
pajūčias nuoskaudą dėl patriotizmo trūkumo Lietuvoje. Noriu išreikšti ir savo skausmą. Tai, kas buvo išliepta, atlaikė sunkumus, kas iki šios dienos kelia mums pasididžiavimą, jaučiu nuoskaudą. Kadangi matau, kad gesta tai, pradeda pritrūkti mums to patriotizmo, teigia Valdas Adamkus. Kalbėdamas apie patriotizmą, aš nejaučiu tos gaivališkos lietuviškos meilės pasireiškimo. Ir kažkaip truputį trūksta tos dvasios, to palaikymo, to veržimosi, kad štai lietuvybė tvirta, eina tvirtu keliu į priekį. Štai mes turime aiškiai Lietuvos viziją ir jos siekiame. Kas labiausiai liūdina, tai štai šio laikotarpio įvykiai, Seimo rinkimai, įvairūs įstatymo pažeidimai, teismai, nepripažinimai. Tas tik parodo vieną, mes dar nesame subrendę demokratiniam gyvenimui, sakė Valdas Adamkus. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras skelbia, kad gripas ir ūmios viršutinių kvėpavimo takų infekcijos iš Lietuvos nesitraukė. Šiemet lyginant su tuo pačiu laikotarpiu pernai, sergančiųjų skaičius šiek tiek didesnis. Gydytojai perspėja, kad padaugėjo ne tik sergančiųjų gripu, bet ir užsikrėtusiųjų rotavirusu. Mažiausiai gripu sergančiųjų Tauragės apskrityje, daugiausia Vilniuje ir Kaune. Gydytojai sako, kad paprasčiausias būdas išvengti gripo – skiepytis. Tačiau poliklinikoje sutiktų vilniečių nuomonės išsiskyrė. Vieni teigia bijantis skiepytis, nes prisiklausė kalbų, kad pasiskiepijus būna ir blogiau. Kiti teigia gydantis save liaudiškai. Treti skiepus vertina teigiamai. Valstybė nupirko ir į gydymo įstaigas pristatė beveik 100 000 vakcinos dozių. Nemokamai skiepijami vyresni nei 65. Nėščiosios sergantieji sunkiomis lėtinėmis lygomis žmonės. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis, kas savaitę sergančiųjų užregistruojama iki 40. Viename Vilniaus prekybos centrų įsikūrusių sporto prekių parduotuvė užsitraukė olimpinės čempionės Rūtos Meilutytės artimųjų rūstybę. Plaukikiai atstovaujantis teisininkai pateikė pretenziją bendrovei Sportland LT. Dėl pažeistos teisės į atvaizdą. Parduotuvės valdytojai didžiulę Meilutytės nuotrauką jau nukabino, bet jiems gali tekti patuštinti ir kišenes. Anot Meilutytės atstovų, plakatas su plaukikės atvaizdu be sportininkės sutikimo buvo demonstruojamas bene mėnesį. Greta jo puikavosi įvairių gaminių, kuriais prekiaujama Sportland parduotuvėje prekių ženklai. Todėl taip Rūtos Meilutytės atvaizdas esą galėjo būti naudojamas reklamai. Reklama skirta padidinti pelną. Aš tokių dalykų jokių būdų nepateisinu. Tai yra visiškai neteisėta nei teisiškai, nei morališkai. Rūta patyrė ir materialinę, ir moralinę žalą. Kam reikėjo į tokias reklamos pinkles įtraukti 15-metę merginą? Piktinosi plaukikės tėvas Saulius Meilutis. Pretenzija Sportland LT Rūtai Meilutytei atstovaujantį advokatų profesinę bendriją Baltic Legal Solutions Lietuva išsiuntė antradienį. Iš parduotuvę valdančios bendrovės Rūtos Meilutytės atstovai pagydauja ir piniginės kompensacijos. Jos kompensacijos suma neatskleidžiama.
Ateinančią savaitę orai Lietuvoje bus ramesni. Daugiausia be kritulių. Oro temperatūra savaitės pradžioje keisis nedaug. Tik artėjant savaitgalį turėtų nežymiai kilti. Ačiū žiūrėjusiems. Gražios ateinančios savaitės.